up. Lokojas įtvaras, bet reidas arčiau krepšio, netaiklus metimas kučas į makamolį po varžovų lentą. Ir jis netaikliai kučas pražanga. Ir prieš tai du pelnyti taškai. Antena. Oi, koks paslėptas puikus perdavimas. Žygimantui skučai. Šulskis, o koks jis stogas iš Udro, bet niekas nepasaugoja vidurio polėjo. Kučas prasibrauna arčiau krepčio ir dar du atlikti taškai. Kučas po krepšiu ir nesusitvarko, nesusitvarko su juo žemesnis Rokas Tankevičius. Šaunuolis, kad pažiūrėjai iki galo. Sek BetSafe LKL YouTube, Facebook'e ir Instagram'e.